Sveiki, su jumis sveikinasi politinių aktualijų laida Nespaudai ir mes jos vedėjai, žurnalistai Tadas Ignatavičius ir mano kolega Vytautas Bruveris. Sveiki. Dažnai artėjant metų pabaigai užverda didžiuliai milžiniški ginčiai dėl to, kas pavogė ar nepavogė kalėdas ir šiemet tokie ginčiai taip pat vyksta, tik tai vyksta ginčiai ne dėl, kaip įprastai, kitų metų biudžeto, bet politikai pliekėsi dėl pandemijos suvaldymo ir su jie susijusios krizės, kurie akivaizdu gerokai temdo būsimą pagrindinę metų šventę kalėdas. Kas dėl to labiausiai kaltas, griežtų ir greitų sprendimų nepriėmusi jau buvusi šalies valdžia, ar pandemijos valdymą į savo rankas perėmusi naujoji valdžia. Dabar aiškinamasi Sauliaus Skvernelio vyriausybė ir valstybės lygio ekstremaliųjų situacijų operacijoms vadovavęs buvęs sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga ginasi, kad padarė viską, ką galėjo. Tuo metu naujoji valdžia su tuo tarsi ir nesutinka ir bando išvengti tokių tarsi nepopuliarių sprendimų, akivaizdu, kad ko gero nepopuliarių sprendimų, norėdama arba tikėjusis, kad tą būtų padariusi buvusi valdžia. Kaip tu manai, Vytautai, ar pavyks naujai valdžiai atsiriboti nuo to, ar kaip tai gali apskritai atsiliepti jai štai va, šitą šiandieninę situaciją tolimesnei ateičiai? Ką tu turi omeny? Ta prasme, kaip gali paveikti jos egzistenciją, populiarumą, pozicijas, reitingus? Su būsę valdžioje viskas aišku. Jie yra pažymėti, kaip nesugebėję suvaldyti koronaviruso, pandemijos, viskas tarsi su aišku. Ir tai parodė ir praėję Seimo rinkimai, ir tai, kad jie jau nebe valdžioje. Bet štai naujosios valdžios startas, paženklintas pandemijos šitų ženklų, bus kaip akivaizdu, kad jiem atsilieps vienai par kitaip. Tai žmonės tai ar didžioji dauguma žmonių vis tiek kaltins dėl blogos situacijos valdžią. Buvusiai valdžiai nepersimės ir naujai valdžiai. Taip, aš manau, kad paveiks. Na, kažkokiu, dabar prognozuot kažkokią, kad ir kaip atsiprašau, žiauriai tai skambėtų letalį nebaigti šitai valdžiai, tai aš nedrįščiau dar bent kol kas. Bet galima tikėtis, kad pavyzdžiui, buvusiai valdžiai pavasarį, kad sėkmingai pavyko suvaldyti pandemijos pirmąją bangą ir jau paskui jie tarsi jojo ant balto arklio, ar šitai valdžiai? Šitą krizę, žymiai šitą bangą, čia ir yra tikroji dabar pandemija. Tai čia šita krizė bus žymiai sunkesnė ir didesnė, su ilgesnė, su sunkesniais padariniais, galima sakyti. Tai nežinau, aš kažkaip dar čia galvoju ir paskui va prieš laidą, mes šnekėjom man topti, o kodėl, pavyzdžiui, visiškai būtų neįtikėtinas, pavyzdžiui, kad ir variantas, kad ir vyriausybė kokia gali būti priversta, pavyzdžiui, atsistatydinti. Na, valdančioji koalicija. Ne, simptomų, indikacijų ženklų, kad tai gali ištikti. Valdančioji koalicija, kad šita valdančioji koalicija subirėtų, ar ten pirmalaikiai Seimo rinkimai būtų, tai aš vis dėlto, bent kol kas, man atrodo, toks visiškai neįtikėtinas variantas, bet vyriausybės kažkiam stabilumui ir egzistencijai. Tai gali, manau, kažkaip iškilti pavojus, ypač jeigu situacija dar tik tai blogės ir taps visiškai nevaldoma. To yra neįmanoma visiškai atmesti. Bet šiaip, jeigu kalbant, čia tęsiant tavo tą mintį, kalbant apie apskritai tą politinį, kaip atrodė politiškai, kaip atrodė politikoje visas šitas ginčas, švelniai tariant ginčas, tai, na, aišku, man tai labiausiai įstrigo tai, kad net aukščiausių lygių buvęs premjeras ir ateinanti premjeras perėjo iki tokių asmeniškumų faktiškai. Laiškus rašo, kreipimusius, bet rūko, kad būsima premjerė ateitų piketuot ateitų, pavyzdžiui, prie vyriausybės su plakatu per paskutinę Skvernelio vyriausybės posėdį. Nu, aišku, mano nuomonė, tai atrodė labai žiauriai. Signalas visuomeniai siunčiamas. Pats aiškiausias, vienas iš aiškiausių simptomų, kad šitoj valstybėje ir politiškai yra, ne tik tai mediciniškai, bet ir politiškai yra blogai. Kitas dalykas... Ramūnas Karbauskis, čia valstiečių lyderis, prakalba apie tai, kad čia reikėtų siekti... Politikams atsiprašyti žmonių už savo atsiprašyti. Ir tokio nacionalinio susitarimo, kad dėl COVID-o ginčio jeigu tai sakytų ne Ramūnas Karbauskis, tai jisai būtų visiškai teisus, bet kalbėdamas apie pozicijos ir pozicijos rietenas, jisai kalba apie save, apie savo būsį premjerą, apie savo būsį sveikatos ministrą ir panašiai. Kad žmonės nesilaiko karantino taisyklių. Tai čia akivaizdu, kad viena iš pagrindinių, jeigu ne pagrindinė priežastis.
Bet čia dabar aš gal čia pabūsiu nepopuliarus truputėlį, na, sakydamas savo asmeninius įspūdžius, kas man labiausiai įstringa būtent tam politiniam lygmenį iš viso šito reikalo, tai nežinau, man tai vis raudonesnė lemputė virš sveikatos apsaugos ministro kabineto durų vis dėlto mirksi. Aš niekada nepriklausiau garbintojų Arūno Dulkio gretoms, vis dėlto žiūrėjau su rezervu ganėtinu į šitą figūrą ir šia prasme prezidento Gitano Nausėdos abejonėms tikrai pritariu ir mano nuomonė tos abejonės jau dabar abejojo dėl šito pasirinkimo naujos valdančiosios daugumos ir premjerės Šimonytės abejojo, tai dauguma žmonių tarsi nušvilpė prezidentą, sakydami, kad čia ką bevestų, tą turi palaiminti. Aš manau, šitą figūrą tikrai ne ta figūra, kuri turėtų būti tokioje vietoje, tokiu metu. Nu, per silpnai, jinai visais požiūriais, tame tarpe ir žmogiškuoju. Nu, praslydo prokis, vat mes žiniasklaidai iki galo netlikom savo darbo, pavyzdžiui, vienu vat konkrečiu, labiau buvo konkretus atvejis. Garsusis 130 punktų ministro planas, su kuriuo jisai pasigyrė atėjęs pas prezidentą. Ir kurio taip ir po to niekam neatskleidė. Prezidentas, tvirtindamas jo kandidatūrą, bet vis dar pareikšdamas abejonės, prezidentas Nausėda aiškiai pasakė, kad beveik cituoju prezidentą, kad nebuvo parodytas jam joks planas, net neatskleisti jokie punktai. Nors tuo metu nominuotasis ministras Dulkys sakė, kad jis atėjo su planu, kad jis atsinešė tą planą į prezidentūrą. Prezidentas po to sakė, kad joks planas jam nebuvo atskleistas. Tai kas šitoje situacijoje meluoja? Dulkys? Ar Nausėda? Man neįsiaiškinta iki galo. Kaip ir po to su jo, žodžiu, kai žmogus išeina, paskelbė, kad čia tuoj paskelbs miestų ir pasauliu tris labai konkrečias priemonės, kaip suvaldyti krizę, o po to paaiškėjo, kad pradeda šnekėti ne apie priemonės, o apie tikslus, apie siekiamybę 200 atvejų per vieną parą. Nu, aš nežinau, kaip tai vertinti, bet tai čia tik tai ir per šitas kelias dienas, 100 dienų šitas ministras tikrai neturi, kaip ir šitą vyriausybę, aš manau, visi sutinkam. Per šitas kelias dienas šitas ministras, jisai ne vienu atveju savo kalbomis ir tam tikrais veiksmais pademonstravo, kad mažų mažiausiai abejodamas prezidentas buvo teisus dėl šitos kandidatų. Norėčiau su tavim nesutikti. Aš irgi norėčiau pats su tavim nesutikti šitoje vietoje. Ir norėčiau, kad ministras, aišku, turėtų daugiau dienų, galbūt ne 100, bet bent jau daugiau, bet akivaizdu tokios prabangos, nu, jis aišku, neturi. Ir tiesą sakant, aš irgi stebiuosi ministro drąsa. Aš, pavyzdžiui, nesutikčiau eiti iš šitų pareigų, neturėdamas aiškesnio ir efektingesnio pandemijos suvaldymo plano, nes iš esmės tai rizikuoji ne tik tai savo karjerą, pavyzdžiui, arba... Bet žiūrėk. Bet tu rizikuoji daugybės, šimtų, netūkstančių žmonių. Čia mes pabandysim dar per laidą ir dar išsiaiškinti, ar iš principo dabar kažkokį stebuklingą planą ir įmanoma turėti kažką kito, negu jau yra padaryta buvusios valdžios ir dabartinės. Tai čia yra labai didžiulė rizika eiti į šį atsakingą postą. Bent nesiskelb, kad tu jį turi kažkokį. O kaip visa tai atrodo... Dabartiniai valdžiai ir oponentams iš šalies, šiandien kalbėsim nuotoliniu būdu su mūsų pašnekovais laidoje, šiandien mūsų... Šia prasme, mūsų laida yra istorinė, pirmą kartą toks nuotolinis bendravimas. Su mūsų pašnekovais, tai Seimo sveikatos reikalų komiteto pirmininku konservatoriumi Antanu Matulu, sveiki. Ir taip pat šio komiteto nariu. Laisvės ir Teisingumo partijos pirmininku Remigijumi Žemaitaičiu. Labą dieną. Labą dieną. Sveiki. Ar jūs mus girdit? Mes taip silpnokai. Girdim gerai jumis. Pone Matulai, kaip jums atrodo, ar dabartinė padėtis, apie kurią čia mes ir su Vytautu šnekėjom, pandemija, ar jinai yra valdoma? Na, noriu pasakyti, vyrai, nesijaudinkit, tikrai situaciją valdom, komitetas valdus situaciją, valdom informaciją ir noriu pražiūginti jūs, nemanau, kad jūs nusivilsit, bet pražiūksit, štai yra tas planas mano rankose, yra 17 puslapio valstybės strategija ir priemonių planas COVID-19 atsparumas, atsigavimas, ateitis. Jisai yra tas planas, išties labai išsamus,
remiamas pasaulio sveikatos organizacijos, Europos lygų prevencijos kontrolės centro, mūsų ekspertų, prezidento ekspertų tarybos siūlymais. Ir iš ties yra sumodeliuota keturios situacijos, ko reikės ir kokios institucijos imsis priemonių. Jeigu situacija dar blogės, tai tikrai tas planas yra, kur tvarkomas ir papildomas. Ir šiandien ta informacija, kurią mes gavom dėl didėjančių mirčių skaičiaus, dėl didėjančių mirtingumo, jau šitie pranešimai perduoti ir sveikatos ministerijai, nes kažkodėl tai ankstesnė ministerija tos informacijos iš statistikos departamento ir higienos instituto, tokios išsamios, kurią mes gavom šiandien, nebuvo prašę ar negavo, ir tą akcentavo statistikos departamento atstovas, kad jie pirmą kartą tokią išsamią informaciją pateikė, tai ta medžiaga jau išsiusta, iš kurios matyti, kas miršta, dėl ko miršta, kuriuose savivaldybėse ir apskrityse daugiausiai yra mirčių skaičius. Tai, kad žmonės miršta ir atvejų daugėja, jau mato visi, ir netgi New York Times duomenimis šiandien paskelbtais Lietuva pirmauja pagal užsikrėtusių atvejų skaičių pasaulyje pirmoje vietoje. Mirtingumas irgi smarkiai didėja, štai per pastarąją parą turim 44 mirtis. Bet štai jūs ten mojuoja tuo planu, jeigu jis neturi grifo riboto naudojimo, gal galit mums tada pasakyti, kokia pagrindinė to plano dalis, pagrindiniai veiksmai. Ir dar man, ponas Antanai, rūpintis klausimas, tai kada tas planas buvo, taip sakant, surašytas, galutinai sukurtas, finalizuotas, ir kas yra autoriai ar autorius? Kiek aš žinau, tas planas surašytas prieš einant pas prezidentą, ar jisai buvo rodomas prezidentui ar ne, nežinau. Tą planą ruošė ir būsima vyriausybė, ir ekspertai, ir mes prisidėjom ruošėm tą planą, ir juo yra ir bus vadovaujamasi. Kodėl jis neatskleistas anksčiau, ir atskleiskite, prašau, mums bent pagrindinius, esminius, svarbiausius jo punktus. Tai kadangi yra konfidencialu, grifo konfidencialu, aš nesiruošiu cituoti, reiškia, to plano priemonių, tą padarys sėkmingai ir vyriausybė, ir ministras, ir operacijų vadovas. Bet aš noriu patikinti, kad toks planas yra. Iš ties situacija šiandien yra nepaprastai sudėtinga, kaltų nesinori ieškoti, tiesiog norisi susitelkti visiems ir spręsti tas problemas, nes kaip čia taip atsitiko, kad iš pirmos vietos mes atsidūrėm pačioje paskutinėje vietoje, kada turim tokį sergamumą, tokį mirtingumą, tokį neprieinamumą kitų paslaugų. Sunku pasakyti, neturiu ieškoti kaltų, bet iš ties turim visi susitelkti. Supratome, ponia Matulai, ačiū. Ponia Žemaitaitė, jūs norime traukti į pokalbį, ir štai ponas Matulas, sveikatos reikalų komiteto pirmininkas, pasakė, kad veiksmų planas pandemijos suvaldymo yra, jis konfidencialus. Kaip jums atrodo, ar galima konfidencialiu planu suvaldyti pandemiją? Na, iš tikrųjų, ne. Aš manau, kad čia yra strateginė klaida buvo padaryta, kad sveikatos apsaugos ministro buvo nepasiūlyta postas Antanui Matulai, kur žmogus ilgą metą dirbantis Seime ir paskutinius metus labai stipriai gilinosi į COVID situaciją, jo suvaldymą, sekė, nu, tikrai pakankamai detaliai stebėjo, ką daro Aurelijus Veryga, gerai, blogai. Na, many, čia buvo kiti pasirinkimo atvejai, dabar, ką kalbama apie kažkokį slaptą planą, tai, na, žinote, aš esu ne pirmą kadenciją Seime, dar tokio cirko aš nesu matęs, kad ministras ar vyriausybė paskelbė kažkokį planą, savo partinukams išdalina, o kitiems Seimo nariams net neduoda ir sako, mes dabar iš apačios kažkur tai pabėginsime paaiškinti, pakomentuoti ar dar kažką pasakyti. Na, tai leiskite pacituosiu aš Gabrieliaus Landsbergio. Aš Gabrieliaus Landsbergio vieną pamėginsiu pacituoti tokį įdomią citatą, kurią radau, bevartydamas už vakarą jo pasisakymus. Tai vat Landsbergis kreipėsi su prašymu išsiaiškinti situaciją dėl karantininio režimo priemonių, ar jos nebuvo ribojamos konstitucinės teisės ir laisvė, ar jos nėra analogiškos nepaprastai priemoniai, taip pat dėl to, ar vyriausybė neviršė savo įgaliojimus, kai nesikreipė į Seimą dėl nepaprastos padėties įvedimo. Tai netgi pats Landsbergis. Tai va, tai įsivaizduokite, tai dabartinė vyriausybė, jo paties vyriausybė, kuris yra pats netgi ir ministras ir penktadienį davė priesaiką,
jisai taiko trečdaliu sudėtingesnės ir sunkesnės priemonės, negu kad taikė buvusi vyriausybė, tačiau jis nekelia klausimą, ar tai yra nepaprastoji padėtis. Tai faktas, kad tas planas neveikiantis. Antras yra dalykas, ką impliknuoja praėjusio trečiadienio posėdį sveikatos komitete, vat ir kolegas Antano Matulo daug diskutavim šnekėjom, tai yra vyriausybės programa ir tai, ką pristatė sveikatos apsaugos ministras. Na, kardinaliai jinai skiriasi, kardinaliai yra visiškai skirtingas dalykas ir faktas, kad nueinanti valdžia kažkiek jau buvo pradėjusi žinoti, ką reikia daryti. Atėjusi valdžia vyriausybė dabartinė nesitarė su buvusiais Seimo nariais, kurie gilinosi stebėjo ir žiūrėjo, kas yra su COVID situacija ir jo suvaldymo. Jie nusprendė patys savo padaryti. Na, paskutinis akibrokštas, kuris buvo padarytas vėlgi taip pat penktadienį, kai pasakė, iki kalėdų mes planuojam sumažinti arba nustatančių sergančiųjų bus tik 200. Tai, na, aš nežinau, kaip žmogus turi nesuvokti esamos situacijos ir nematyti arba nebūtų susipažinęs, kad tokius dalykus daryti. Kitas dalykas, sako New York Times. Pane Remigijau, apie tai, kas susipažinė, nesusipažinė, pratęsim diskusiją po trumpos reklaminės pertraukos, nepabėkite. Sveiki, sugrįžę į mūsų virtualią, vis labiau virtualėjančią studiją. Čia nespaudai, tęsime savo eterį ir aš norėčiau gražinti į mūsų pokalbį poną Remigijų Žemaitaitį. Remigijau, čia prieš reklaminę pauzę nutruko jūsų pasakymas, bet aš norėčiau, kad šiek tiek įpratestumėt ir štai kokie linkme. Jūs paminėjot, labai aiškiai pasakėt, kad Arūno Dulkio paskyrimas sveikatos apsaugos ministrų, jūsų nuomonė buvo strateginė klaida. Išplėtokit, prašau, šitą mintį ir ką jūs išvelgėt, kokią čia galima gal, nežinau, politinę strategiją už šito paskyrimo vis dėl to. Taip. Prašau. Supratau, dažniausiai yra tokia situacija vyriausybėse ir mūsų vyriausybėje ir buvusi 8-12 metų vyriausybėje konservatoriai, tai yra parenkami kai kurie asmenys, tai dažniausiai vyriausybė formuojant 2-3 yra parenkami ministrai karštuosiam situacijom gesinti, ant kurių būtų galima Supratom, ant kurio galima būtų suversti visą kaltę, šiek tiek nutruko ryšys. Tai dar kartą galiu pasakyti, kiekviena vyriausybė, kada formuoja ypatingai, na, tokiose situacijose yra parenkami 2-3 žmonės arba 2-3 ministrai, kurie tikrai bus pašalinti artimiausių metų arba artimiausių pusmetį. Tai šioje vietoje aš manau, du bent jau dabartinius ministrus, tai Navicka ir Arūną Dulkį, kur tikrai jie bus tie, kur konservatoriai sudegins vardant savo reitingų, nes tai yra atiniai žmonės, skyrus Navickas, kuris prieš rinkimus tapo partijos nariu, ir ant kurio būtų galima suversti visą atsakomybę, kad aš nieko nežinau, nieko nemačiau, nieko negirdėjau, jiem panašiai kalti čia buvo, prisiminkite, toks buvo Sigitas Kaktys kažkada, tai Williamso privatizavime irgi, kur žmogus buvo nustumtas paskiau į šalį ir pasakymas, kad aš nieko negirdėjau, nieko nežinau, nes jis ne mūsų partijos narys. Antras yra dalykas, ką mes matome ir ką aš labai tą matau, tai jeigu Šimonytė labai griežtai lapkričio mėnesį buvo pasakęs, kad jinai bus ekstremalios situacijos grupės vadovė, praeitiems savaitėms po susitikimo su prezidentu, jinai pakeičia toną ir pasako, na, gal aš nejau, tai turėtų būti sveikatos pozicija jam ir jo subartai Taip, šiek tiek trukinėja mūsų ryšys, bet viską supratome ir dabar ponia Antanai Matulai, pakomentuokit pono Remigijaus Žemaitaičio pasisakymus, kad pono Dulkio gali ištikti Sigito Kakčio, vieno buvusio ministro anksčiau likimas. Ar jūs galėtumėte tam pritarti ir koks šia pasirinkimo šita taktika buvo, ar nebuvo tyčia, kad pasirinktas ponas Dulkys, nepartinis atstovas, tam, kad jeigu nepavyktų suvaldyti pandemijos, būtų lengviau nurašytas. Ar tikrai čia gali būti toks ciniškas politinis žaidimas šitoj vietoj? Na, tikrai ne. Aš manau, kad vertinti, ar kolega Dulkys gerai dirba ar ne, dar ir anksti, nes šiandien būtent paskelbta jo komandos sudėtis, dalies komandos, politinis komandos sudėtis, komanda yra stipri, kiek aš matau. Kolega išties deda didžiulės pastangas ir pradėti kritikuoti jį už 4-5 dienų, už savaitės, galbūt ir nereikėtų, tuo labiau, kad išties
kad ir mes konsultuojamės, tarėmės kiekvieną dieną ir iš tų 18 ministrų, su kuriais man teko dirbti, nuoširdžiai sakau, kad jaučiu didžiulį energiją, didžiulį norą spręsti šias problemas. Žmogus nebijo tartis, nebijo konsultuotis, nebijo kalbėtis. Aš manau, kad tikrai paskirimas yra dėl to, kad premjerė pasitikėjo to žmogumi. Nu, be abejonės, net tos srities specialistų pakankamai sunku pradžioje yra, ypatingai ateiti į tokią situaciją, kada siaučia tokia pandemija. Tai aš tikrai to prašyčiau tolerancijos šiek tiek ir žiniasklaidos, ir mūsų kolegų. Manau, kad susitvarkysim su tą situaciją, su žmonių pagalba, nemoralizuodami, bet tiesiog kalbėdamis, ir kolega Remigijus, na, šiek tiek neteisus, kad mes neįsiklausom. Tai kolega, prieš dvi savaitės, prieš antrų savaitės mes organizavom komiteto posėdį, kur 6 valandas klausim regionų merų. Šiandien vėl pusantros valandos kalbėjom kitų klausimų, kur absoliučiai visi pasisako ir įsiklausom ir išgirstam. Tai tikrai mes demonstruosim visai kitą sprendimų priimimų kultūrą. Vis tiek aš noriu sugražinti jūs tai, ką kolega kalbėjo dėl pono Dulkio, ir paklausti tiesiai, ar jeigu jūs būtumėte turėjęs galimybę priimti sprendimą dėl to, kas šitos krizės metu turėtų vadovauti sveikatos apsaugos ministerijai, jūs būtumėte pasirinkęs pono Dulkį? Aš tokios galimybės neturėjau ir neturėsiu gyvenime, nesuprantu, kad prezidento pareigoms aš netinkamas ir nepaverščiau tokių pareigų, tai negaliu mąstyti teorinių dalykų, ar pasirinksiu ar ne, ar būčiau pasirinkęs, bet sakau, įspūdį man kaip žmogus, kaip sprendimo priėmėjas daro, nes žmogus ryštingas ir atrodo pasiryžęs greitai priiminėti sprendimus, bet kitas dalykas, kaip sakiau, žmogus, kuris klauso. Ir aš jam pirmų mūsų susitikimų metu ir pasakiau, tą pirmiausiai, kaip kontrolierius, galbūt jūs turi tokią savybę kalbėti, bet neklausyti, tai aš jums linkiu klausyti ir išgirsti. Jisai pasakė, kad tikrai taip, tokiu principu ir dirbsiu, ir kol kas aš matau, kad taip ir yra. Pone Žemaitaiti, jums kaip atrodo, ar užteks vien klausyti? Tai tikrai sveikatos komitetas, ką ir kolega sako, tikrai mes labai daug darom, labai daug klausimų darbinių metu ir įvairių institucijų atstovus klausom, bet tai yra akivaizdu, kad Arūnui Dulkiui šiandieną nepadeda niekas iš valdančiosios daugumos ir leidžia jam toliau tarsi skęsti. Ir man tai yra keista, yra tai, kad ta pati netgi premjerė, jeigu šeštadienį buvo vienos pozicijos, sekmadienį buvo kitos pozicijos, ir viskam griežtam draudimui, tada išeina prezidentas Nausėda ir lygiai taip pat pasako, kad jis palaiko 100% ir remia Šimonytę, bet Šimonytė pirmąjį persigalvoja ir tam tikrus draudimus pradeda keisti. Tai tikrai tas yra matoma, kad tarp valdžios viršūnių nėra susitarimo, netgi tarp tos pačios Seimo pirmininkės Šmilytės, kur Viktorija Šmilytė lygiai taip pat argumentuoja, kad visuotinas karantinas ir visuotinas draudimas tai yra perteklinė priemonė, cituoju. Tai galima tvirtinti, nežiūrint į tos skaičius ir dabartinius skaičius, akivaizdu, kad situacija yra nekiek negeresnė, tačiau elgiamės visiškai kitaip, kur kas laisviau. Mane stebino šios vyriausybės veiksmuose nenusiklumo stoka. Bet čia tai, jūs kalbate, tai kažkada anksčiau Čmilytė kalbėjo. Tai jo, bet tai dabar, ir kas atsitinka Seime, jeigu jūs pastebėsite liberalų frakciją, pati pirmoji liberalų sąjūdžio frakcija, kuri pirmoji pradeda sirgti to COVID-u, nes faktas, kad po Seimo pirmininkės išrinkimo matyti įvyko kažkoks pasisėdėjimas ir tas visas eina. Tai dabar kaip ministrui rodomas yra pavyzdys, arba kaip ministras gali sutvarkyti, jeigu jo pagrindiniai koalicijos partneriai arba lyderiai net nesiema tų gerųjų pavyzdžių ir net nerodo, tai jam yra ypatingai sunku. Antras yra dabar dalykas, kokia jis turi sprendimo teisę. Jeigu sako, prezidento taryba, kaip nuspręs, kaip patars, taip aš ir įgyveninsiu arba tokias nuostatas aš ir kelsiu. Tai dabar yra klausimas, tai kas yra ministras? Ar ministras tarp Šimonytės ir prezidento tik tam tikrų žaidų ir norų tenkinimas, ar ministras turės savo pusės? Tikrai labai džiaugiuosi, kad ministro papildė komandą šiandien iš valstybės kontrolės Žvilę. Tai aš tikiuosi, kad bus įgyvendintas valstybės kontrolės 2020 metų balandžio 15 dienos rekomendacijos ir atliktas tyrimas, kuris užtruko beveik 8 metus.
Tai iš tikrųjų tas būtų ženkliai. Kitas yra dalykas, aš vat jau šiandieną matau, rytoj yra darbo atvarkiai sveikatos draudimo biudžetas, kitą savaitę turim nacionalinį biudžetą, antrą svarstymą ir priėmimą, vėl turėsim PSD ir visiškai nieko nekalbama apie valstybės draudimo asmenų sveikatos draudimo įmokų didinimo, kas yra privaloma ir kas yra įsipareigojimas. Tai kaip ministras užtikrins gydymo įstaigų na, kokybės teikimimo, paslaugų pagerinimą ir panašiai, jeigu dabartinė vyriausybė jam net kišo pagalius. Netgi toks pats Mykolas Majauskas, biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas, tarsi pasišaipo iš to prieš dvi savaitės pasakydamas, kad na, mes neturime pinigų būtent vakcinai, kai tie pinigai yra ir tada supranta, kad pakiša ir ministrai ir pakiša Šimonytė, praeina po savaitgalių 3 dienos, jau Šimonytė taiso situaciją vis dėlto sako, kad yra pinigai. Na tai įsivaizduokite, pati dauguma, pati valdančioji dauguma, pats tas žiedas patį ministrą tarsi pakišinėja tam tikrais dalykais. Pone Remigijau, tai, sumaišties, tai iš tikrųjų sumaišties, turi palaikymą. Sumaišties tarpuvaldžio visą laiką buvo ir bus, tai ko gero neišvengiama ir šitas tarpuvaldis nepasižymėjo sklandumu kaip niekas kitas. Gerbiamas Adai, tokioj situacijai negalima leisti nesklandumo arba dezinformacijos skleidimo, ypatingai kada yra valstybė ir visuomenė įtampa apie tai, kad vakcinai trūksta pinigų ir kalba vienas iš pagrindinių koalicijos lyderių. Tai palaukite, tai kas tada pas jų ten vyksta? Tai reiškia vienas vieną kalbą, kitas kitą. Negalima įleisti bet kokios bent menkiausios abejonės. Tai tos sveikatos komitetas, aš labai džiaugiuosi, kad neleidžiame šito dalyko daryti. Prisiminkim situaciją prieš rinkimus, kai dėl tos pačios vakcinos jau buvusi vyriausybė veržėsi į prezidento rūmus ir kvietė sušaukti valstybės gynimo tarybą, spręsti klausimus dėl vakcinos. Norėdama politiškai pasiskiepyti nuo galimų tai, rizikų ir nuo galimų kažkokių nesklandumų. Tuomet prezidentūra pasakė, kad tai yra vyriausybės kompetencijos klausimas. Nes prezidentūra žaidė savo politinį žaidimą ir nenorėjo žaisti pagal politinį žaidimo vyriausybės. Aš tai pavyzdžiui matau šitoj situacijoje, aš ir klausausi politikų kalbų ir vis galvoju irgi vis atsimenu visus tos procesus. Man toks pagrindinis įspūdis, kad dabar vienas iš pagrindinių dalykų, kuo realybėje užsiėmė politikai, tiek buvusi valdžia, aišku, ir tiek dabartinė, dabar pradedantį apšilti kojas šitame gaisro karštyje. Kol kas jie daugiausia pastangų, man atrodo, ar daug didžiojo dalį pastangų metai tai, kaip apsidrausti politiškai ir pasistengti, kad jeigu bus kas nors negerai, kad daugiausia, reiškia, kažkokios tos kritikos ir kalties važiuotų į oponentų pusę. Pone Matulai, pakomentuokit Vytauto pasisakymą. Paneikit visą tai kategoriškai. Paneiteisus dėl to, kad tikrai nebandom pasislėpti po nieko. Mes tiesiog operatyviai sprendžiam įvairias problemas ir dėl to karantino sugriežtinimo. Ir tai, kad ministrė pirmininkė pasisakė ir kai kuriuos dalykus patikslino, yra labai gerai. Reiškia, išgirdo žmonės, kurie teigė, kad kai kurie sprendimai ir nelogiški dėl ten vienišų žmonių galimybės susitikti ar nuvykti. Tai yra tik tais patikslinama kai kurie sprendimai. Na, jūs pažiūrėkit, kad ir prezidento ekspertų taryboje anksčiau nedalyvaudavo ir sakydavo, kad čia kažkokia pakazuka yra, nei buvęs premjeras, nei ministras. Štai užvakar sėdė, reiškia, ir aktyviai dalyvauja premjerė, sveikatos ministras, sveikatos reikalų komiteto nariai. Yra visiškai kitas kultūros ir sprendimo priimimo lygis ir greitis. Tai mėly kolegos, aš suprantu, kad ačiū kol kas. Gerbiamas Remigijus yra protingas, išmintingas Seimo narys, bet šiek tiek jisai sutirština spalvas. Todėl labai prašau visų jūsų šiandien. Ir mes nekaitinam buvusių, kurie paliko tokią situaciją. Ir labai prašau, visi susitelkim, padėkit mums. Supratau, ponia Antanai, mes pratęsim netrukus po reklamos. Toliau diskusija apie tai, ar užtenka jau šiuo atveju vien kalbėtis, bet ar reikia kažką jau skubiai daryti ir ar daroma tai, kas labiausiai bus efektyvu. Tai netrukus po reklamos. Sveiki sugrįžę į mūsų laidos Nespaudai politinė virtuvė. Mes tęsime pokalbį. Aš norėčiau pratesti pono Antano, pokalbį su pono Antanu Matulu.
Jūs kaip tik labai neatsargiai prieš pat reklaminę pauzę, mano nuomonė, labai neatsargiai pasakėt, kad mes nekaltiname buvusiųjų. Na, nežinau, aš pats girdėjau prieš maždaug pusantros savaitės, prieš porą savaičių, kaip pati premjerė Ingrida Šimonytė viešai pasakė, labai atvirai ir aiškiai, bent aš taip supratau, pasakė, kad buvusioji nueinančioji valdžia tyčia specialiai nesiėmė būtinų reikalingų karantino, griežtesnio karantino priemonių tam, kad kuo daugiau žmonių susirgtų, mirtų, kad būtų kuo prastesnė, kuo blogesnė, kuo labiau liepsnojanti situacija ateinančiai valdžiai. Toks buvo, na, žiaurus, iš esmės, sąmoningomis politinėmis žmogžudystėmis, iš esmės kaltinimas buvusiai valdžiai. Vat kalbant apie tai, apskritai jūs vėlgi paneikite mano prielaidą, kad ir reikalaujama ir rašomi laiškai buvusios valdžios griežtinti tas karantino priemonės buvo tam, kad tai užsifiksuotų ir kai situacija jau bus tikrai labai bloga, dar blogesnė negu tada bus galima sakyti, va matot, vis dėl to tai yra kalčiausiai ir labiausiai kalta buvusi valdžia, mes tada, vat atsimenat, mes prašėm, jos reikalaujom, jinai nesėmė priemonių ir panašiai, kad čia va tokia yra žaidimai žaidžiami. Na, žinot, pati situacija liudija, kad buvusi valdžia nepadarė viską, kas reikia ir tai tikriausiai lėmė rinkimai, bijojo priimti kai kurių sprendimų, kuriuos drąsiai darydavo pirmos pandemijos bangos metu. Tai akivaizdu. Mes šiandien turim praktiškai blogiausią situaciją pasaulyje. Bet šiandien ieškotų kaltų tikrai nereikėtų. Ką pasakė premjerė, ką aš irgi buvau oponentas ir kritikavau, bet niekas negirdėjo. Bet šiandien aš dar kartą sakau, kaltų neieškosim, jokių komisijų nesudarinėsim, tam tikros tarnybos aiškinsis, kur yra ventiliatoriai, kur yra monitoriai, kur yra išleisti pinigai neracionaliai, akivaizdžiai per brangiai sumokėti už tam tikras paslaugas ar įrangą. Šiandien mes norim priimti sprendimus, mes norim prašyti žmonių, įtikinti žmonės, kad jie kartu prisidėtų prie šitos pandemijos suvaldymo. Mes norim, kad greičiau ateitų vakcina, kad vakcinuotis norėtų ne 50% žmonių, kaip dabar pagal apklausas, bet mažiausiai 70% žmonių norėtų vakcinuotis. Kito kelio mes neturim. Pone Matulai, labai sutinku su jumis, kad galbūt nebereikėtų žvilgčioti per petį ir darytis į praeitį, kas buvo, tas buvo. Ir dabar reikėtų iš tikrųjų susiimti ir visiems kažkaip bandyti spręsti tą krizę. Bet tai yra akivaizdu, ko gero tai, kad iš esmės priklausys tai nuo to, kaip žmonės vertins tą grėsmingą pakankamai situaciją. Jūsų noriu paklausti, ar yra pagrindo manyti, kad žmonės keistų savo požiūrį į situaciją, nes tai, ką matėm pastarosiomis dienomis, ypač po sekmadienį priimto vyriausybės sprendimo griežtinančio karantiną ir paskui vykusių pataisimų, už vakar ir vakar vykusių pataisimų, žmonės tiesiog plūsta į prekybos centrus, plūdo. Dabar, aišku, tie prekybos centrai bus pridaryti, bet ar tai pakeis žmonių požiūrį, nes panašu, kad tai jau tampa tarsi pagrindinio lietuvių sportų, apšokti, apeiti draudimus. Tai ar yra pagrindo manyti, kad žmonių visada, požiūris... Visada buvom rezistentų ir disidentų ir partizanų tauta. Ar tas požiūris pasikeis? Aš ne tik, kad turiu pagrindo manyti, aš tikiu žmonėmis, kad jie pamatysit, nuo šiandien, nuo rytojus efektyviai prisidės prie tos situacijos suvaldymų. O kaip galėjo būti kitaip, kada sekmadienį buvo pasakyta įsigalios draudimai nuo trečiadienio, o kaip galėjo būti kitaip, taip žmonės tikrai plūdo į parduotuvės nusipirkti dovanų. Aš lygiai taip pat vakar ar užvakar norėjau vykti į vieną parduotuvę vakare, nes nenupirkau dovanos dar žmonai, žmona neleido, koks tu pavyzdys būsi, nevažiuok, Antanai, ką tu darai. Tai visiškai natūralu, žmonės atidėliodavo pirkinius paskutinim dienom, dabar suplūdo. Galbūt reikia ieškoti kito kelio, pavyzdžiui, kad ilginti parduotuvių laiką, galbūt kaip Ispanijai kitur nustatyti šiek tiek atskiriant žmonių amžiaus srautus, nes akivaizdu, ką šiandien mes išgirdom, kad miršta daugiausiai nuo 60 ir plus žmonės 60, 70, 79, 80, 89 metų amžiuje didžiausias mirtingumas.
Tai yra ir kitų priemonių, ne tik absoliutus draudimas. Man irgi kelia abejonių, kodėl, pavyzdžiui, prekybos centre mes galim nusipirkti ir drabužių, ir batų, ir kanceliarinių prekių, o specializuotai parduotuviai, jeigu laikysimės griežtai reikalavimų, to negalim padaryti. Galbūt čia yra kažkoks tai priemonė, kuri gal dar padarys Lietuvai atneš porą milijardierių. Taip, ponia Matulai, yra ir daugiau įvairių tokių nelogiškų, atrodo, dalykų ir prieštaravimų, ar tarkim, pavyzdžiui, judėjimo ribojimai, tai gyvenant Vilniui, tu negali aplankyti pagyvenusios, pavyzdžiui, motinos, tarkim, Kėdainiuose, o štai gyvenantis su Londone lietuvis, tą pačią motiną Kėdainiuose galės aplankyti, tai tų nelogiškumų daug. Ir aš noriu abiejų jūsų paklausti, pirmiausia, pono Žemaitaičio, čia turbūt visi suprantam, kad kažkoks turi būti kelias kitoks pasirinktas, ne vien draudimų, turėtų būti kažkokių nestandartinių sprendimų šiandien. Ar jūs matot, kad tokie sprendimai nestandartiniai iš toje situacijoje, ne vien tik kalbant apie ribojimus draudimus ir kelių blokadą, galėtų padėti, kokie tai galėtų būti sprendimai ir ar naujoji valdžia juos mums kažkokiu būdu pateiks? Jie ir galėjo būti, ir jo galėjo pateikti, nes mėnesį turėjo tą dalyką padaryti, bet bijau, kad matomai gal paslėptos viskio dėžutės turi tam tikrą įprotį kai kurių verslininkų daryti įtaką vyriausybei arba politikams. Ir pasakysiu dėl ko, nes dabar pradedu jau nebebijoti, o jau ir teikti, ir viešai tą pradėjau galvoti. Tai ką ir kolega Matula sako. Kažkodėl tai Pasvaly gėlių krautuvėlė, jinai negali prekiauti, bet šalia esantis prekybos centras gėlėmis gali prekiauti. Kažkodėl tai šalia esanti batų parduotuvėlė, kurį valandą užeina vienas gal žmogus, na, batais negali prekiauti, bet šalia esantis prekybos centras batais gali prekiauti. Tom pačiais produktais ir tais pačiom prekėmis gali prekiauti, na, degalinės, kur yra Lietuvoje 4, prekybos centrų yra 5. Kaip jūs manot, kuo geriau yra susitarti verslininkams? 4 verslininkams ar 1000 verslininkų susitarti? Tai mes prisiminkime skambiasias tas viskio dėžutės ir visas kitus dalykus. Aš jau pradedu šito net nebijoti, nes tai vienas iš nestandartinių sprendimų, ko galėjo skirtis nuo Sauliaus Skvernelio vyriausybės, dėl ko aš kritikavau, ir premjerė Šimonytė šitoje vietoje labai stipriai paslydo ir jos, na, reputacija šiandien yra pakibusi, sakyčiau, labai rimtai, ar iš tikrųjų jinai ant tiek sąžininga ir dora yra, kaip save pristato, ir kodėl yra būtent priimtas toks sprendimas leisti dirbti tokiem prekybos centrams. Tai jeigu jau sąžiningai iki galo, tai uždraus visiems didiesiam prekybos centrams viduje prekiauti ir kitom kanceliariniam prekiam, buitiniam prekiniam ir panašiai ir panašiais dalykais. O tai viskas būtų tvarko. Tai aš manau, kad vienas nestandartinių sprendimų, ką vyriausybė galėtų šiandieną rytoj priimti, tai ką aš ir siūlyčiau, leisti šitom parduotuvėlėm dirbti, kur yra specializuotos, taip išeliminuojant didžiosius prekybos centrus iš to didžiulio monopolio ir taip sutaupys Monika Navickienė būtent sodros biudžeto pinigų. Antras yra dalykas, tikrai reikėtų drausti savaitgaliais prekybos centrų darbą, tas tai tikrai. Dėl judėjimo, kur yra, čia galima mes ginčytis, tikrai galėtume mes ginčytis, bet aš manau, kad tai yra teisingas sprendimas, kad mes judėjimą Lietuvoje šiek tiek apribojam. Aišku, nereikėtų perlenkti tas didžiasis lazdas, kaip ir sakom, pas tėvą, pas motiną žiūrėti, bet dažniausiai jauni žmonės tą zarazą ir atveža pas tėvus. Ir po savaitgalių praėjus 4-5 dienom mes turime tokius didžiuosius šuolius sergamumą. Tai kitas yra dalykas, ką valdžia šiandienai galėtų labai, labai, man atrodo, protingai iš tikrųjų prisidėti, tai prisidėti prie gydymo įstaigų ir skirimo gydymo paslaugų kokybės labai greito ir operatyvaus. Dėl ko mes šiandien vakare klausim, ką ir Antanas, va, realiai 2 valandas, nuo 10 iki 12, po 12 beveik užtruko mūsų geras komitetas šiandieną. Supratau, tai būtent mirtingumas, 60 ir su viršu. Atskira visai tema, jeigu gero galima būtų paskirti visą laidą. Bet aš ją norėčiau ir priartinti prie mūsų pokalbio pabaigos ir ponui Antanui norėčiau adresuoti šitą klausimą. Visų pirma, aš noriu taip gal ir taip sumuojant savo įspūdį pasakyti, aš kuo toliau, tuo labiau abejoju tomis apskritai kalbomis ir mane jos taip įtempia, kai ir patys valdantieji politikai gyrėsi, o buvusieji jos kaltina, kad reikia plano apie tos planus kažkokius, kurie dar kol kas yra su konfidencialumo žyme, ten kažkur kūrėmi ir panašiai. Ar iš principo čia kažkoks stebuklingas planas, jisai čia gali būti, ar kuris vat, kažkur yra kažkoks planas, gali būti kažkoks planas, kažkokie
stebuklingi veiksmai, kurie gali radikaliai kažkaip išgelbėti situaciją. Ar iš principo čia gali būti panašu, kažkokie veiksmai, laukia stebuklo būtent, ir tikėjosi, yra toks kad nieko daryti nereikės, jokių ribojimų nebus, valdžia pasikeis valdžia, derybos nebus ir viskas bus čia pandemijos. Ir planą, kažkokį stebuklingą planą ištrauks valdžia. Taip, ar mes dar klausimą ponui Matulai? Aš noriu paklausti, na, akivaizdu, kad vienas konkretus tikrai dalykas, kuriam reikia plano ir kuris jau dabar reikia plano, tai sveikatos apsaugos pačiai sistemai, kad jinai nepradėtų birėti pandemijos poveikį. Kas yra daroma? Ar bus išgelbėta nuo šito pavojaus šalis? Tai aš vėlgi noriu pasakyti, štai aš turiu šitą planą, kuris datuotas yra lapkričio 22 dienos. Tada buvo konfidencialus, dabar jisai pildomas, jisai realizuojamas. Ir iš tikro, neturint plano, kaip įveikti situaciją ir kokioj situacijoje mes esam numatytos ir institucijos, ir priemonės, tai tikrai nebijokit ir užtikrinu, kad tame plane nėra punkto, kad ministras sveikatos ar premjeras išeis atostogų, kad jeigu situacija gerės, piešim medalius ir dovanosim, tame plane to nėra. Dabar ką mes darom dėl sveikatos priežiūros įstaigų. Žinau, biudžetą reiškia, virš 200 milijonų numatyta papildomai skirti sveikatos apsaugai, priemonėmis įsigyti, deguonies palatų įrengti, mokėti priedus medikams. Bus daroma. Tie dalykai sprendžiami. Dabar dėl reputacijos premjeris. Žinot, aš kartais daugiau abejoju savo reputaciją negu jos. Patikėkite. Supratom, ponia Antanai, jums yra dalyvauti laidoje. Ir laikas dar negailestingesnis, už koronavirusą. Tikrai negalės būti atostogų premjerui ir ministrams. Sako, kad valdžia pasirodo vis dėlto turi planą, nuosekliai vykdo, pinigų tam planui turės, na ką, reikia tikėti valdžia. Reikia tikėti valdžia, o visiems žiūrovams mes linkime likti namuose ir būti sveikiems, pasimatysime po savaitės. Ačiū Jums už dėmesį. Iki.